Paskutinėmis gegužės dienomis Palanga knibždėjo moksleiviais, jaunuoliais bei garbesnio amžiaus sporto mėgėjais. Festivalis Sportas visiems į pajūrį sukvietė visus aktyvų gyvenimą propaguojančių žmonės, kurie galėjo išbandyti jėgas net 36 sporto rungtyse, o iš viso 50 įvairių renginių pritraukė per 10 000 poilsiautojų. Na, tai rungčių iš viso yra 36 įvairios programai mūsų festivalio. Taigi svarbiausia mums, aišku, ir tas tradicinės populiarias išnaudot, kaip ten krepšinis, futbolas, tinklinis ir panašiai, bet mes siekiame pritraukti ir kažkokio tokio naujų, tokių populiarių sportas visiems prieinamų. Tai, pavyzdžiui, pristatom šiaurietiškų vaikščiojimų lazdas. Paskui visai nauja populiarinti šaka yra, tai vadinama, petankė. Reiškia, žaidimas rutuliais, kaip tik neužilgo prasideda. Taip pat yra palestra, toks populiarus žaidimas liaudiškas. Mini-rypka šiandien kaip tik buvo išbandyta. Nu, tokios naujos šakos, kurios nelabai populiarios. O šiaip paplūdimiai, mūsų tokie 3 yra akcentai. Vienas tai yra stadione, tokie žaidybiniai dalykai daugiau. Toliau gatvėje, reiškia, Basanavičiaus gatvėje, tai yra įvairūs pristatomos šakos kaip poilsiautojams, nes mūsų tikslas toks, kad tokį šūkį ilsėkime aktyviai, poilsiaukime aktyviai. Taigi prie Basanavičiaus gatvės ten yra įsikūrę strelyčių mėtymas, šaudimas, pastatėme taip pat, ko pernai nebuvo, uolų laipimo senelė dirbtinė, labai populiari vaikams, ypatingai, reiškia, jie tenais sportuoja. Žodžiu, visi, kurie praeina Basanavičiaus gatvę, jie kviečiami ar baudas pamėtyti, ar ten kokį lankstumo testą pasižiūrėti, pasibandyti ir panašiai. Tai vat, ir trečias akcentas tai yra paplūdimys. Kadangi Palanga tai traukia prie jūros ir kad žmogus atvėjęs prie jūros, vėlgi galėtų ten viską pabandyti. Taigi, tiek įvairios komandinės rungtys, kaip sakykime ten kvadratas, virvės traukimas, regbis, nauja dar tokia šaka, reiškia, ne mūsų asociacijos narys regbis, bet aktyviai dalyvauja ir jie ten paplūdimi. Pagaliau skraidantis diskas, skraidančių disko varžybos. Irgi tokios varžybos, kurios yra prieinamos ir poilsiautojas galės pamatęs, pabandęs, paskui aktyviai dalyvauti tuose renginiuose. Tai va toks mūsų šio tikslo yra festivalio tikslas, reiškia, kad pakviesti visus judėti, krutėti ir masiškai daryti. Palanga buvo užpildyta lyg sezono įkarštyje, o miesto viešbučiai sausakimši. Negalėjai nepastebėti, kad miesto gatvėse ant tilto ar prie žaidimų aparatų dūksta vaikai. Jų sportinė apranga išdavė, kad visi mažieji atvykę į sporto šventę. Dabar buvom susitikę Birštone, buvom Palangoje ne pirmi metai. Ar plėsite geografiją, ar gali ir kitų miestų žmonės tikėtis dažniau matyti tokius festivalius savo miestuose? Tai vat mes labai to norėtume, bet dėja, kad tokią kompleksinę programą vykdyti, dėja mes neturim kur. Sakykime, stadionų, aikščių. Labai džiaugiamės, kad toks oras mums pasisekė, ko prognozavo labai tokį liūdną. Bet jeigu, pavyzdžiui, blogas oras ir kur tada? Salių nėra, bazių tokių nėra, vat vienintelis ir tas stadionėlis. Sakykime, 5,5 tūkstančio dalyvių vienu organizuoto atvažiavo, užregistravom tiek dalyvių. Jie visi eis per Palangą gražią eiseną šiandieną. Ateis į stadioną, o čia gali atsisėsti tik 1000. Ir va, tai reiškia, suprantat, netgi ir čia mes, bet Palanga vis tiek mes verčiamės, kadangi, sakau, gamta mums padeda, daugumoje būna tas geras oras, bet kur kitur gana sudėtinga masinės varžybos padaryti. Taip kad, esam tiesa bandę. Renginys jau vyksta 16 kartą ir esam vieną kartą bandę Rumšiškėse padaryti. Buities muziejai, toks simbolis. Bėgam per Lietuvą, per visą Dzūkiją, visur kitur. Žodžiu, bet dėja sulaukim keleriopai mažiau dalyvių. Vis tik tai jūra traukia, žmonės atvažiuoja, žmonės pabendrauja, pažaidžia, po to papoilsiauja. Taip kad kol kas liekam prie Palangos dėja, su šito masiniu renginiu. Šventės organizatoriai neapsiribojo tik tradicinėmis bei populiariausiomis sporto šakomis, kaip krepšinis, futbolas ar tinklinis. 3 dienas trukusiame renginyje dėmesys buvo skirtas ir orientaciniam sportui, petankiai, kvėpavimo pratimams ir aplinkos tvarkymui. Bet neskubėkime ir pradėkime nuo pradžių.
Į vieną gražiausių Lietuvos kurortų aktyvistai pradėjo rinktis penktadienio popietę ir iki šeštadienio ryto visose rungtyse jau buvo užregistruota daugiau nei 5,5 tūkstančių dalyvių, kurie šventę pradėjo masiniais gimnastikos pratimais, pajūrio tvarkymu ir pasiruošimu pagrindiniams startams. Sporto visiems šventės laikas sutapo su moksleivių atostogomis, o ir aukštųjų mokyklų darbotvarkės netokios įtemptos. Todėl net ir gąsdinant aštriadantiai krizei norinčių sportuoti buvo ypatingai daug. Susikaupk, neskubėk. Palanga buvo padalinta į 3 dalis ir visi žaidimai bei sporto varžybos paskirstytos po visą miestą. Pagrindinės ir masiškiausios sporto šakos sutalpintos centrinėme miesto stadione. Čia sportininkai 3-3 grūmėsi krepšinio aikštelėje, mažojo futbolo rungtyje. Susirinkusieji turėjo galimybę susipažinti su senoviniu ir gilias tradicijas turinčiu sportu mini ribka. Yra numatytas žaidimas petankį. Šitas žaidimas yra tikriausias lietuvių nacionalinis žaidimas. Tai yra, jisai siekia Vytauto didžiojo laikus. Šitas žaidimas buvo pagrindinė fizinio pasirengimo priemonė kovai prieš krašto užpuolėjus tais laikais. Laikui bėgant, šitas žaidimas tobulėjo ir 1923 metais pirmą kartą tą žaidimą pabandė pritaikyti stadione Karolis Dineika. Tačiau jam dėl tam tikrų priežasčių to padaryti nepavyko. 1956 metais Vytautas Steponaitis dar labiau patobulino žaidimo taisyklės, padarė tą žaidimą sportinį. Ta, ką jūs matėte čia, tai yra labai suprimityvintas, supaprastintas mini ritinio žaidimas, kuris yra išlaikęs visus pagrindinius to žaidimo principus. Ir tiesiog tas žaidimas čia jau yra, sakykime, antrus metus iš eilės. Aš sąmoningai tą darau tam, kad visuomenė ir studentai šiuo atveju ir mokiniai, kad kiek įmanoma paprasčiau jį suvoktų, kad jį tiesiog paimtų ir pažaistų. Dabar, sakot, ne pirmi metai vyksta, kam čia geriausiai sekasi ir kam sekasi geriausiai šiemet, gal įvardykite nugalėtojus. Tai ir praėjusiais metais, ir šiais metais čempionai tapo Kūno kultūros akademijos pirmoji komanda. Klaipėdos rajono Šiuparių pagrindinė mokykla antrus metus iš eilės vicečempionai, o Klaipėdos universiteto komanda trečia. Krepšinis be jokios abejonės buvo pati populiariausia sporto šaka, kurioje dalyvavo beveik 800 dalyvių. Mėgstamiausioje lietuvių sporto šakoje dalyvavo tiek jaunimas, tiek senjorai, tiek mišrios vaikinų ir merginų komandos. Pastarąsią sudarė 2 vyrukų ir merginos derinys. Džiugu, kad mūsų džentelmenai merginas tausoja ir skiria išskirtinį dėmesį, bei traumų ir netikėtumų nepasitaikė.
Reglamento programos laikosi ir futbolininkai. Tai Vitalija, dabar sakai, tokia rungtis buvo mišri merginų ir vaikinų krepšinio rungtis, ar nesudėtinga joje dalyvauti, visgi vaikinai mėgsta pasistumdyti ir aukštesni? Ne, nėra sudėtinga, nes yra viena vis tiek mergina ir prieš kurią ir dengiesi. Ir be to kiekvienais metais dalyvauju šitame renginyje, tai manau nėra sudėtinga. Pats renginys, iš tikrųjų, oras iš pradžių tikrai buvo neblogas, dabar šiek tiek apsiniaukė, bet kaip šiaip nuotaikos ir bendra tokia atmosfera? Nu gera, oras galėtų būti ir šilčiau, labai didelis vėjas. O šiaip, ar daugiau rungčių dalyvaujate, ar tik vienoje šioje, kaip jūsų komanda visa? Visa mūsų komanda dalyvauja dviejose rungtyse, mišrioje ir tarp vaikinų. Galima buvo sutikti ir žinomų sporto pasaulio veidų. Vienas iš jų buvęs Klaipėdos Atlanto treneris, puikiai visiems pažįstamas sporto pasaulyje Vacys Lekevičius. Pasidavęs draugų raginimams, klaipėdietis atvyko į Palangą ir dalyvavo ne vienoje rungtyje. Pakvietė mane draugai pažaisti krepšinį už energetiką, taip kad ten tapom vyresnių amžiaus grupėje pirmi, dabar greitai persivau, pasikeičiau uniformą, žaisim taip pat už energetiką, reiškia mažai 7-7 futbolą, bet vyresnių grupėje, taip kad ten stengsimės taip pat nugalėti. Bet esmė ne tas, svarbu gera atmosfera, iš tikrųjų patenkintas, kad atvažiavau ir gerą laiką turėsim, pailsėsim ir paskui gal susėsim kur alaus bokalą su draugais, taip kad labai smagis renginys. Na ir ar čia tik tos dvi rungtys, kuriuose dalyvausit, ar dar kažkur išbandysite kažkokią pasagą mesti ir panašiai? Jeigu pakviesiu, kodėl ne, bet kol kas tik tose dviejose, paskui jeigu pakviesiu, eisiu dar. Apskritai pats renginys, jeigu žiūrėti plačiaja prasme, Lietuvai tokių renginių reikia ar nereikia, ar jų reikia daugiau, kokių dar sporto šakų įtrauktumėte, kokios emocijos čia ir kaip žmonės, kokie atsiliepimai? Atėjo tas laikas, kad kiekvienas žmogus turbūt rūpinasi savo sveikata ir kūno reiškia padėtim, taip kad kuo daugiau žmogus judės, kuo daugiau tokių renginių, nes Lietuvoje iš tikrųjų labai trūksta pritraukti žmogų įtraukti, taip kad kuo daugiau, to turbūt visi kuo daugiau dalyvaus, taip kad visiems geriau. Taip kad ir nuotaika, ir aišku, ir sveikata, ir bendravimas, taip kad čia turbūt nieko naujo šiandien sugalvosiu. Ar galite išvardinti, kokie žinote sporto šakas, kokios sporto šakos dominuoja čia ir kokios vyksta? Jų iš tikrųjų yra labai daug, kokias atsimenat? Žinau, kad krepšinis, futbolas, pasagą mėto mačiau, daugiau turbūt ir kaip minėjo, paplūdimy vyksta. Šičia aš turbūt kitų sporto šakų nemačiau. Renginiai vykę Jūratės ir Kastyčio skvere prie jūros tilto buvo linksmi ir nevarginantis, todėl čia dalyvavo ir maži, ir dideli. Vyresni tyrė aiškinosi, kurisgi taiklesnis, nuo vaikus ypatingai sužavėjo pirmą kartą sporto visiems renginyje pristatyta laipiojimo siena. Čia buvo galima palenktyniauti ir išsiaiškinti, turi aukščio baimę ar ne. Siena vėjuotame pajūryje daugeliui kėlė baimę, mat ne jokiais siūbavo. Turbūt todėl didžioji dauguma dalyvių buvo lengvi ir judrus mažamečiai. Nors sutikite, pamatyti taip kopiančius ir lenkčių einančius regbio veteranus būtų tikrai linksma. Nukrentat nuo sienos, viskas, baigėsi jūsų lipimas. Tapkiam nebaisiai. Iš bėdos tai gera. Bėdos gera, matas. Rankas paleisti galėsi tik 30.01. Nežinau, ką šitą